Karlai, ką radai? Ką radai? Ką čia turi? Kokį gabalą radai, kaip skanu. Kas čia yra? Kas čia? Oi, oi, kaip skanu. Niam, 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 tas medis, ane? Ai, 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 ai. Jeigu atimsiu. Atimsiu, kas bus. Karlai, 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 karlai. Ateik, Karlai, ateik. Karlai. Nenori pagaliuko? Opa. Tinginė, tu tinginė. Jam, jam, jam. Oi, oi. Nu dar, dar to. Duosi, duosi. Kokie urvai pas Karlą. Nu. Karlai, einam su pagaliu pažaisti. Neįdomus to. Graužite nesąmonės. Tik čia. Karlai. Karlai. Čia kokį kamuolį turiu. Karlai, atik čia. Tinginy tu, tinginy. Nu, kas dabar yra? Nu, sakyk, kate.